Best for soil - žalioji trąša ir tarpiniai pasėliai - praktinė informacija. Sveiki, mano vardas Michaela ir aš tyrinėju augalus skirtus žaliai trąšai ir tarpiniams pasėliams. Šiame vaizdo įraše sužinosite, kaip auginti augalus skirtus žaliai trąšai ir tarpiniams pasėliams ir kuo jie yra svarbus gerinant dirvožemio sveikatą. Tarpiniai augalai sėjami tuoj pat po pagrindinių augalų derliaus nuėmimo ir auginami iki kito pagrindinio augalo sėjos. Pagrindinės tarpinių augalų auginimo priežastys yra apsaugoti dirvožemį nuo erozijos, padidinti dirvožemio derlingumą, pagerinti dirvožemio struktūrą, palengvinti vandens infiltraciją ir išlaikyti maistinės medžiagas viršutinėme dirvožemio sluoksnyje. Yra keli tarpinių pasėlių terminai ir jie visi gali būti vartojami daugiau ar mažiau ta pačia prasme. Tačiau pagrindiniai skirtumai yra kokia pagrindinė tarpinių pasėlių auginimo priežastis. Kai į dirvą įterpiami tarpiniai augalai, jie paprastai vadinami žalia trąša. Maisto medžiagas fiksuojantys pasėliai naudojami siekiant išvengti maistinių medžiagų, ypač azoto praradimo ir išsiplovimo. Daugybė skirtingų rūšių augalų yra tinkami tarpiniams pasėliams. Kiekviena iš jų turi specifinių privalumų ir reikalavimų. Kai kurie jų yra atsparūs šalčiai ir ištveria žiemą, tačiau kiti lengvai įšąla. Maistinės medžiagos, kurias paima žaliai trąšai auginami augalai, yra grąžinamos į dirvožemį ir jos sunaudojamos pagrindinių augalų. Tinkamai parinkti tarpiniai augalai praturtina augalų sėjomainą. Tarpiniai augalai, ypač tie, kurių jautrumas patogenams skiriasi nuo pagrindinių sėjomainos augalų, ženkliai sumažina bendrą per dirvožemį plintančių patogenų kiekį. Best for Soil tinklapyje esančios duomenų bazės padės nustatyti, kurie tarpiniai augalai geriausiai tinka sėjomainai. Tarpinių augalų šaknų išskiriamos medžiagos gali skatinti dirvožemio mikroorganizmų aktyvumą ir paveikti dirvožemyje esančių mikroorganizmų kokybinę sudėtį. Abu veiksniai stabilizuoja ir sustiprina mikroorganizmų biocenozę ir tiesiogiai gali sumažinti per dirvožemį plintančias ligas. Viena pagrindinių tarpinių pasėlių rūšių yra migliniai augalai, įskaitant ir tuos, kurie glaudžiai susiję su grūdinėmis kultūromis. Jie greitai auga, o kai kurios rūšis auga net žemoje temperatūroje. Šių augalų sėklų galima nesunkiai gauti visuose Europos regionuose. Migliniai tarpiniai augalai tinkami ne tik žaliai trąšai, bet ir gyvuliams ganyti ar šerti. Dauguma milginių augalų rūšių yra atsparūs žemai temperatūrai. Kita svarbi tarpinių augalų grupė yra kryžmažiedžiai augalai. Jie ypač greitai auga, todėl gerai slopina piktžoles. Kai kurie jų yra naudojami siekiant sumažinti ligų paplitimą javais perpildytoje augalų sėjomainoje. Kiti siekiant išvengti azoto išplovimo. Kai kurie kryžmažiedžiai tarpiniai augalai yra atsparūs žemoms temperatūroms, tačiau kiti yra jautrus šalčiui. Kitas kryžmažiedžių augalų pranašumas yra jų giliai įsišaknyjančios šaknys, kurios padeda pagerinti dirvožemio struktūrą. Ankštinių augalų pranašumas tas, kad jie fiksuoja azotą ir tokiu būdu ši svarbi maistinė medžiaga yra prieinama pagrindiniams augalams. Kelios ankštinių augalų rūšis auginamos kaip tarpiniai augalai, pradedant nuo smulkiasėklių dobilų, vidutinio dydžio vikių ir baigiant stambiasėklėmis pupomis. Ankštiniai augalai geriausiai veikia, kai yra įsitvirtinę sezono pradžioje ir dažniausiai naudojami mišinyje su kitais tarpiniais augalais. Yra keletas greitai augančių rūšių, kurios paprastai naudojamos kaip tarpiniai augalai, pavyzdžiui, facelijos, grikiai ar serenčiai. Išsami informacija apie visas šias rūšis skelbima Best for Soil informacinėme lape. Tarpinius augalus reikia kruopščiai auginti kaip ir pagrindinius augalus. Gerai paruošta sėklų guoliavietė yra būtina sėkmingam tarpinių augalų įsitvirtinimui dirvoje. Azoto panaudojimas yra ypač svarbus užtikrinant gerą tarpinių augalų augimą, todėl juos auginant reikia atsižvelgti, kokį azoto kiekį palieka pagrindiniai augalai. Tinkamas sėklos guoliavietės paruošimas yra būtinas ir turi atitikti konkrečiam augalui keliamus reikalavimus, kad būtų sudarytos optimalios sąlygos tolygiam pasėlio susiformavimui.
Tarpinių pasėlių auginimui reikia pasirinkti sveiką aukšto daigumo sėklą, kuri užtikrintų tolygų pasėlį. Vasarą sėjamus tarpinius augalus, ypač greitai augančias rūšis, tokias kaip garstyčios ir sorgai, gali reikėti ir palaistyti. Pasirinktos veislės turėtų būti atsparios ligoms ir kenkėjams tame regione, kuriame jos auginamos. Kai kurios veislės pasižymi specifinėmis savybėmis, išskiria antrinius metabolitus, kurie gali turėti biofumigacinį poveikį. Daugiau informacijos apie biofumigaciją rasite konkrečiame vaizdo įraše ir informacinėme lapelyje. Kai kurie tarpiniai augalai ar jų veislės žiemą žūsta, o tai palengvina jų įterpimą į dirvą sekantį pavasarį. Tačiau neperžiemojančių augalų veislės netinkamos pavasarį įterpti kaip žalią trąšą, nes iki pavasario jos suirs. Kita vertus, vasarą auginami tarpiniai augalai, ypač pietų Europoje, turi būti atsparus karščiui. Todėl labai svarbu pasirinkti vietos klimato sąlygoms pritaikytas veislės. Tarpiniai augalai gali būti ir per dirvožemį plintančių ligų šeimininkai, todėl jų pasirinkimas turi būti toks, kad neperneštų ligų pagrindiniams augalams esantiems sėjomainoje. Milginių augalų rūšis ypač gerai tinka daržovių sėjomainoje, nes tai skirtingos rūšys. Kryžmažiedinių augalų rūšis geriau tinka sėjomainoje su javais, kur įprastai kitos kryžmažiedžių augalų rūšis išskyrus rapsus nėra auginamos. Priešingai, kryžmažiedžių augalų rūšis netinka daržovių sėjomainoje, ypač Šiaurės Europoje, kur auginama daug kryžmažiedinių rūšių daržovių. Tačiau svarbiausia, kad tarpinių augalų ir augalų skirtų žaliai trąšai pasirinkimas atitiktų pagrindinę jų pasirinkimo priežastį, kad sumažėtų per dirvožemį pernašamos ligos. Būtų išvengta azoto išplovimo, būtų apsaugotos dirvožemis nuo erozijos ar padidintų organinės medžiagos kiekį dirvožemyje. Nepaisant to, tarpinių augalų suderinamumas su pagrindiniu augalų sėjomaina turi būti patikrintas, naudojant Best for Soil duomenų bazes.